Tai sveiki visi, šiandieną, pažiūrėkit, kaip esu gražiai apsirengęs, pažiūrėkit, kokį liemenį turiu, fain. Čia aš mačiutės paėmiau, tokia šilta, gerai, biškiai esu sergantis, tai biškiai šilčiau bus. Čia medžiaga tokia gera, yra visa tokia, kišenės kažkokius tai yra, va. Kažkai ir. Šitai ir, supratau. Nu davai, subscribe'elį, hybridė, nu davai. Tai papasakosiu žodžiu, ką mes šiandien veiksim. Šiandien įsidarbino vidą arba tokį. Mačiau ten komentarus, ten kažkas rašė, ar Gedrelis man rodos, kad ten tipo gerai apmoka, kaip sakant. Tai jo, iš tikrųjų mesim šitą darbą rytoj, nes čia aš nepasirašiau tokiam nesąmonėm už tokią algą. Dėl to aš ten nebandysiu įsidarbinti. Nu ką, jau praktiškas įsidarbins, tai mėginsiu laimę, aš ten pasidarbauti ir žiūrėsim, ką pasieksiu. Buo, atvarėjom. Nu ko, viena, laukia lyna. Skėtė, aš kokias pasiimsiu, nes. Okay. Tai sveiki, yra kas nors namuose. Aliu. Žie, kas jis tu? What the fuck? Skomben. Mr. Delver, I need help. Someone's outside the mortuary. Just try to stay calm. I know you're scared. I'll unlock the door in a moment. What? Bosas uždarė mane? Ei, išleisk mane. Kaip aš gali būti ramė, kad tu manim užrakinatų dorantsėsi? Kebra, mumis uždarė ir pizdėtis mums dabar. Klausyk, aš už toj kalgą nepasirašau. Tokim dalykam. O tai kaip man jai dabar į tą hatą? Kažkai raktai čia yra, ar kas čia yra dabar? Ai, va, čia kažkas ant stalo. Taip, rekorder? Ką man jo reik? Raktukai, du raktukus gavau dar. Galiu vieną vaduot. Palaikykit man už rankos, nes žinokit, man baisu. Aš ir tam pat mergit sakau, mesim šitą darbą rytoj, nes čia aš nepasirašiau tokiam nesąmonėm už tokią algą. Kutu man mylas, klausykit, atstokit nuo manęs, skambučių sukčiai. Ta prasme, aš į morgą atėjau žmonių atpjaustyti, o ne egzorcizmo atlikti. Aš išės, lauk pats iš čia. Oh, fuck. Jebra, mes esam įklimpę labai keblioj situacijoj ir aš manau, kad čia nepasibaigs viskas geruoju. Bet mes būkim profesionalais, kaip sakant, aš pats atištau, kur atėjau dirbti. Važiuojam parsivežti kažkokią įdomutę arba... Ne, čia turbūt vies dabar lauk ir... Tai katron čia man dabar įsiimti. Any benny dicky dau. Baus dicky dau, sana buobo keulė. Tore, kas tu toks būsi čia? Jėzus Marija. Dabar važiuojam. Davai. Štokit nejaukų yra naktį dirb, bet ant krūtinės pasparta vis tiek, ko negalim sakyti, bet koks jauns. Jis čia šypsas? Žiūrėj, iš tos pusės atrodo, kad šypsuotusis. Iš tos, tai normaliai, karočiai, marinčiuos. Bet iš čia tai šypsos. Matau, po. Ei, jau, nežiūrėk į mane tai. Davai, važiam tai, met gal į veitą. Nu, kon mes čia turėjom? Turėjom lavonėlį, kuo jis bieškime tav yra nuo dviračio nukritęs. Pradėkim nuo galvytės. Ne, nu šuo, norėk. Ruteitinu. Turim veiperį. Žinau, garsio pradėjai dūmą. Oi! Hello? Fuck! Čia kažkokį dalyką vei vykstėm iš fantastikos skyriaus, aš nesuprantu, bl***. Rytoj mes aš ten darbą, na čia ar tikrai aš jau nebenuori nei būti. Šitą pusę jau patikrino mane, viskas kaip ir ok. Kas nam čia buvo, aš nesupratau. Gerai, einam įrašysim į kompą. O tai kur visi tie mūsų peiliai, visi tie dalykai, kurių mums reikia. Oh, I see that. Laukit, tai mums reikia ne šituo, ne? Mums reikia paimti šitą. Ja. Oi, okei, duojantis gražas. O kur auksinė duojantis ir... Apsivešę numiai. Girdėjot? Čia dantis traškėjo turbūt. Dabar mums reikia... Akitę sutvarkyti. Aja, radau. Gerai. Alright. Dabar mums reikia... Pradarykim. Lemba, tai čia, nu nesvarbu, pilsiu viską, ką turėsiu, kaip sakant, profesionalas esu ir man nesvarbi. Ką čia mums dar pilt, kas čia, feirių gal įpilt mums dar. Viskas padarė mane. Klausykit, hebra, jau po 10, blemba, davai, be jokių garsų man. Ne, nepasirašiau, aš tikim dalyką. Viskas, dabar mums reikia paimt skalpelį mums ir žirklučių reikia mums. Gerai, padarom pjuvimą. Fū, Jėzus Marija. Ir dabar... Okei, dabar reikia mums šiaudelių tų. Kur čia tai šiaudeliai mūsų yra? Lygu čia yra... Tubes, jo, šito reikia mums.
Padėk pats savo, aš tau nepadėsiu. Tvarkykis pati savo reikalus, pati numerę pati kalt. Gerai, įdėjom šiaudus, vat bus tau veipint, vat bus tau veipint. Vat, jeigu veipinsit, vat taip jums bus. O kaip įjungt? Aš neįsiu į tą kambarį. Ne, jebra, ne, baigt juokus. Aš melavau, kad aš dirbsiu šitam darbą, aš tikrai nedirbsiu. Klausyk, tu gali pat atsidaryt. Aha, gerai. Sveiki. Ai, nieko ne. Pasivaideno čia man. Ai, čia nieko man nebuvo, baisiausia, viskas čia yra gerai. Ne, mes turėjom būti susikaupę ir nekreipti dėmesio į tai. Pravalys antraujį. Turbūt viskas, ne? Jo, išvalėm, viskas gerai, išvalėm. Dabar reikia mums to pakelio, kad mums pravalyti reikėtų. Man rodos šito reikės, jo. Tada įdėt čia, jo, turim. Ir dabar, lygu, reikia išimt lauk. Jo, išimam lauk. Gerai, keliojam toliau. Ir čia žaibu, lauk, ką priekalsi, ne? Mori, tu načiur, beprotė, tu blembo, tu vatizus, mori, kišam į vidų. O, tas garsas toks šlykštus. Tuo tarpu paspauskit laikiuką ant video, jeigu jau nepaspaudę dar esat. Nežinokit, taip pat aš irgi jums padarysiu, jei nebusit paspaudę laiką ant video. Apulikim veiduką. O, makijažą nuvalom. Nu, gražu. Žiūrėkit, o. Pirmas mano lavonas, hybrid. Nu, važiuojam, seniukai. Aptvarkiau tave. Vat tvarkingai galėsi eit savo pasmergyčio, vat toks gražus. Nu, rinkiais, ką turiu nori. Nu, išrinks dėl tais, pat tavęs užmėgis dabar. O, čia guli kažkas jau. O. Šitas, išuona, a gera bus. Šitas išuona. Davai, vežam arčiau jį. Ok, good, traukiam. What the f***? Ai, pasirodo, seniuk, tu kitą spotą turi. Nu va, viskas, gerai. Turim pirmą lavoną sutvarkytą, iš tikrųjų, kaip sekės, jeigu klausit. Nu, buvo tokių momentų, bet nepasakyčiau, kas sunkus darbas. Kas čia? Ne, aš jau moteris, nu, su tas vyras atsibūt man dirbti, lygu, mačiau kažkur materaitį. Čia moteris. Vyras. Jūs man ir vyrų padai mačiau. Nu gerai. Nu važiuojam, seniukai. Važiuojam, biškiai aptvarkysiu tave. Na, ir ką čia turim? Jaunuolis, sakyčiau, kokie 26 metai, bus toksai, nežinau, reikia sužinoti, dėl ko jis mirė dabar čia. Tikrinam. Veiperis irgi. Kas jums jums, tai sveipas visiems blembo. Ant rankos čia kažkas yra tai. Kas čia? Skersvės, reik dursit. Ai, tu citititititititi. Skersvės čia buvo. Gerai. Vyrėja, shoot with the needle injector. Ai, ok. Vėl tą patį, dantukai. Dabar greičiau padarysim, nes jau žinau, ką daryt. Ai, tu. Beriam auskarą į dantį. Gerai, dabar mums reikia mix. Oh, fuck. Ir vėl ta chemija blemba, kaip nervina mane. Suberkime viską, ką mes turime ir, manau, viskas bus gerai. Dabar mums trūksta metanolio. Metanolis yra ne šitas. Oi, kvė? Shit! O, atsiprašau, kad aš taip garsiai surekiau, žinokit, nes ten kažkas tuvėjo ir aš labai įsigandau ir... O, kur šviesa dingo? O... Yo, what the fuck is that? Okay. Oh, fucking hell. Žiūrėkit. Niek čia nebuvo. Davai, tarp mūsų tas gal ir išlieka. Jo. Nenoriu apie tai kalbėti. Gerai, pradarom. Tubing. Va, įkišuom. Gerai. Dabar bus garsia, hebra, vėl suori. Ne, praplaukim kraujuką. Visi šiaip duris normaliai atrodytų viskas. Ei. Ei. Būkim, davai, draugiški. Ok, traukiam lauk viską. Gerai, užverkim žaizdą. Žaizdos nebuvo, tvarkingai. Bachurėlis atrodo gražiai. Iš kur tu išlendi čia mums? Kaip jis telpa toj vietoj? Ok, pripilkim čia. Oh no! No! Oh fuck! Yo! Niekas nebijo po pamo.
Žinau, žinau, nereik plot man, aš susitvarkiau labai gerai. Vsio. O, skambina. Na. Alio? Nu, Nato taip per daug žios panikė. Vazė! Sorry, reik susikūti. Okay, viskas yra gerai. Mes kontroliuojam padėtį. Tave reiks ir kaip pripilti. Gerai, gerai, einam. Sveiki. Ei, beveikui gozdinim. Davai, dar. Amen. Na, net kuo jis atėjo į mane? Gulf 3000? Holy shit. Kas čia daros? Kvepauk, kvepauk, Rebeka, kvepauk, jak tu, načiurt, kas tau daros čia? Kvepauk, kvepauk, viskas bus gerai. Stokis, Rebeka, tu tau viskas yra gerai, tu tau tik vaidenis, kad tau čia kažkas yra. Jo. What the f...